Dievas kiekvienam iš mūsų kasdien duoda pakankamai laiko vykdyti jo valią. Jūs kasdien turite užtektinai laiko vykdyti Dievo valią. Jums gana laiko melstis, skaityti jo žodį. Užtenka laiko kasdien jį garbinti. Kiekvieną mielą dieną galite tarnauti viešpačiui. Šiandien prisilietimo laidoje išgirsime, kaip malda gali sutaupyti mūsų laiką. Mes dažnai kartojame, neturiu laiko. Arba nesuprantu, kaip pralėkė diena, nenuveikiau nieko, ką buvau suplanavęs. Nieko nepadariau. Diena tiesiog išgaravo. Visiems kartais pristinga laiko. Dažnai nesuprantame, kad esame laiko valdomi. Aplink jį sukasi daug gyvenimo aspektų. Šventajame rašte daug apie tai kalbama, bet Jobas yra pasakęs: mano dienos eiklesnės už audėjo šaudyklę. Jei esate matęs audėjo šaudyklę, žinote, kaip greitai jį laksto. 114 psalmėje skaitome: žmogus tarsi vėjo dvelktelėjimas, jo dienos tarsi dingstantis šešėlis. Dar kitur sakoma: tad mokyk mus skaičiuoti savo dienas, kad įgytume išmintingą širdį. Jokūbas savo laiške priduria: ir kasgi jūsų gyvybė? Esate garas, kuris trumpam pasirodo ir paskui išnyksta. Prisimenu vieną brangų draugą, kuris susirgo sunkia vėžio forma. Jis sakė: nuo to laiko, kai sužinojau, jog sergu, atsibudęs ryte, pirmiausia, padėkoju Dievui už dar vieną dieną. Pasikeitė laiko supratimas ir vertė. Staiga diena įgavo kitą prasmę. Atsivėrė akys. Jis pasakojo, jog daugelis dalykų jam nustojo rūpėti. Beliko troškimas išgyventi šią dieną. Gyvenimas ir laikas yra labai brangus. Pamastykite apie tai, kad laikas ir yra jūsų gyvenimas, o gyvenimas ir yra jums duotas laikas. Dievo duota atkarpa. Nežinote, kiek ilgai jį tęsis. Galime turėti visokiausių vitaminų ir mineralų, geriausių gydytojų ir ligoninių, visko, kas prailgina žmogaus gyvenimą, bet galutinį sprendimą priima mūsų dangiškasis tėvas. Be galo svarbu, kam leidžiame savo laiką. Arba mes jį išmintingai investuojame, arba leidžiame vėjais. Jei laikas yra mano gyvenimas, o mano gyvenimas yra laikas, tuščiai jį leisti yra nuodėmė prieš Dievą. Tai turi milžinišką įtaką mūsų gyvenimui. Taigi, ką mes darome su savo gyvenimu, kaip jį leidžiame ir kaip investuojame. Kai žmogus sako, neturiu laiko, žinokite, kad Dievas kiekvienam davė pakankamai laiko kasdien vykdyti jo valią. Turite pakankamai laiko kasdien melstis, skaityti šventąjį raštą. Turime pakankamai laiko kasdien jį garbinti, užtektinai laiko kasdien jam tarnauti. Dievas yra viską žinantis, išminties Dievas. Jis tiksliai žino, ko jums ir man reikia. Jis nereikalautų iš mūsų nieko, kam padaryti nebūtų suteikęs laiko. Jis nesitiki, kad darysime tai, ko negalime padaryti. Jis suteikia mums laiko įvykdyti savo valią, ieškoti jo, klausytis jo, laukti ir juo sekti. Dievas davė mums pakankamai laiko paklusti tam, ką mums primena. Grįžkime prie laiško Efeziečiams 5 skyriaus. Nuo 14 eilutės apaštalas Paulius rašo: todėl sakoma, pabusk, kuris miegi, kelkis iš numirusių ir apšvies tave Kristus. Todėl rūpestingai žiūrėkite, kaip jūs elgiatės, kad nebūtumėte tartum neišmanėliai, bet kaip išmintingi. Paklausykite, kaip išmintingi, gerai naudojantys laiką, nes dienos yra piktos. Šiame laiške esame raginami kuo išmintingiau išnaudoti laiką. Pamastykite apie savo įprastą dieną.
Noriu, kad būtumėte atviri. Tiesą sakant, visuomet turėtumėte būti atviri. Sąžiningai savo atsakykite. Kiek laiko per dieną praleidžiate netrukdomi, ramiai, vienas kalbėdamasis su dangiškuoju tėvu? Jis suteikė jums gyvenimą. Ar patirėte jo artumą, nuoširdžią meilę, rūpestį ir visa kita? Dauguma tikinčiųjų to nepatiria. Jų gyvenime Dievas yra, bet jis kažkur atokiau. Svarbiausias dalykas mūsų gyvenime yra asmeniniai, intimūs santykiai su Kristumi. Kaip mes juos plėtojame? Galbūt kas nors pasakys, eidami į bažnyčią ir garbindami Dievą. Tai visiška tiesa. Tačiau, kad tokie santykiai išaugtų, turi būti nedalomas laikas, skirtas asmeniniams santykiams su juo, per jo žodį ir maldą. Tai pats produktyviausias laiko naudojimas, geriausiai taupantis mūsų laiką. Pasakysiu 15 priežasčių, kodėl taip yra ir kaip galime geriausiai išnaudoti savo laiką. Laiko negalime susigrąžinti, išsaugoti, negalime jo pamatyti, tačiau galime padaryti jį ypač produktyvų. Norėčiau jūsų paklausti. Kada paskutinį kartą atsikėlę ryte, pirmiausia, atsivertėte Bibliją ir kažkiek laiko kalbėjotės su Dievu apie brėkštančią dieną, apie žmones, su kuriais ketinate susitikti, apie tai, kas gali įvykti? Kada paskutinį kartą ryte pirmiausia ieškojote jo dieviško vedimo, nukreipimo, apsaugos, rūpesčio šeima ir jumis? Kada kalbėjote apie žmones, kuriems norėtumėte papasakoti apie Jėzų, jei bus galimybė? Kaip jūs, Kristaus sekėjas, pradedate dieną? Jūsų diena yra jo dovana. Jis gali nutraukti ją vienu spragtelėjimu. Kaip pradedate dieną, kurią jums suteikė šventasis Dievas, norėdamas, kad jūs savo gyvenimu ir visais santykiais atneštumėte jam šlovę ir garbę? Kaip ją pradedate? Prieš daugelį metų išmokau svarbiausią tiesą. Mano gyvenimą produktyvų padaro ne tai, ką aš darau, bet nusiraminimas, klausymasis, ką jis sako, ir jo žodžio skaitymas. Pateiksiu jums pavyzdį. Ištrauka iš 119 psalmės, kurią skaitau beveik kas antrą dieną. Ji man labai reikšminga. Štai kas joje sakoma. Aš tavo tarnas, tad duok išminties, idant pažinčiau tavo įstatus. Jau metas veikti viešpačiui. Tikrai aš myliu tavo įsakymus labiau už auksą, net už gryną auksą. Tikrai aš tvarkau savo žingsnius pagal tavo įsakus ir nekenčiu jokio sukto kelio. Neleisk man suklupti, kaip esi pažadėjęs, ir niekada neleisk, kad pikta mane nugalėtų. Galėčiau perskaityti ir tolimesnes eilutes. Kokia tai ištrauka? 119 psalmė. Prasideda 125 eilutė. Paklausite, kodėl vis skaitai tą pačią ištrauką? Todėl, kad kiekvieną dieną man būtina prisiminti, jog esu jo tarnas, kad man jo reikia, nes noriu taip kreipti savo žingsnius, kad mano širdyje nesusiformuotų joks blogis. Myliu jo žodį. Nenoriu nieko mylėti stipriau už jo žodį. Tai išsaugos širdį švarę, tyrą, o gyvenimą padarys produktyvų. Jums reikia rasti tas eilutes, kurios prabyla jūsų širdžiai. Žiūrėdami į Jėzaus gyvenimą matome, kad jis nuolat meldėsi. Kokią įtaką šis Jėzaus pavyzdys daro jums? Tai, ką dabar pasakysiu, užsirašykite. Tai padės jums produktyviau panaudoti laiką, daug mažiau jo praleisite tuščiai, gyvenime bus daugiau džiaugsmo ir laimės. Taigi, kaip veikia malda? Pradėsime nuo pirmojo punkto. Kai iškyla kritinė situacija ir mes meldžiamės, laiku gauname aiškią kryptį, pašalinančią sumaištį.
Kai gyvename maldingai, kai kalbame su Dievu, užklupus netikėtiems sunkumams, žinome, ką daryti. Metraščių 2 knygos 20 skyriuje skaitome, ką darė Juozapatas, kai sužinojo, kad prieš jį eina 3 priešų kariuomenės. Išgirdęs žinią, baimės apimtas Juozapatas skubėjo prašyti viešpaties pagalbos ir visam Judui paskelbė pasninką. Pirmiausia, jis puolė kniūbsčias ir šaukėsi Dievo. Jei savo dieną pradedame skaitydami Dievo žodį, esame pasiruošę. Dievas žino, kaip mus paruošti tiems dalykams, kurie nelauktai pasibels į mūsų gyvenimą. Todėl negalime jiems iš anksto pasiruošti. Kitas svarbus dalykas yra tas, kad malda apsaugo mus nuo neteisingų sprendimų, dėl kurių bus prastovų ir kitokių pasekmių. Apaštalų darbų knygos 16 skyriuje skaitome, kad Paulius veikė kryptingai. Jis planavo pradėti misionieriškas keliones ir keliauti į rytus prie dabartinio rytų Irano, Arabijos ir kitų šalių. Bet maldoje Dievas Pauliui prabilo, kad nenori, jog jis keliautų tą kryptimi. Dievas nori parodyti mums, kada ir ką turime daryti. Dar viena gera priežastis, kodėl reikia melstis, yra ta, kad malda pašalina nerimą ir susirūpinimą, o šie dalykai visada atima daug laiko. Prisiminkime laišką Filipiečiams. Mokate šią ištrauką mintinai. Laiško Filipiečiams 4 skyriaus 6 ir 7 eilutėse apaštalas Paulius patarė nieko nesirūpinti, bet ką daryti? Melstis. Visose reikaluose malda ir prašymų su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Jis sako, ir Dievo ramybė apsups, saugos jūs tokiomis dienomis. Dievas saugos jūs. Graužatis, nerimas ir panašūs dalykai tik eikvoja mūsų laiką. Kodėl turėčiau grąžyti rankas dėl ko nors, kai Dievas jau žino atsakymą ir man tereikia jo sulaukti? Dar malda suteikia ramybės ir taikos jausmą. Tai padaro mus produktyvesnius. Jei pradedame dieną su juo, nuostabiausias dalykas yra tai, kad atveriame jam širdį. Viešpatie, kalbėk šiandien į mano širdį, nukreipk mano žingsnius, tegul neteisybė aplenkia mano širdį, atidžiai klausysiuos tavęs, noriu šiandien būti jautrus tavo valiai. Pradėkite dieną Dievo žodžiu, kalbėdamėsi su juo. Paklausite, ar Dievas man prabils? Tai prabils. Vienoje mėgstamiausių mano eilučių parašyta, kad kai Dievo žodis ateina į širdį, jis ją apšviečia. Kokia šviesa apšviečia? Supratimo, ką Dievas mums sako šviesa. Tada mes pakviečiame Dievą į mūsų veiklą, darbus, kad jis vestų, nukreiptų ir padarytų mus produktyvius. Sakydami, prašau, vesk mane šiandien, tiesiog pakviečiame Dievą į savo gyvenimą. Noriu, kad tu vestumei mane priimant visus sprendimus. Noriu priimti išmintingus sprendimus. Nenoriu tuščiai švaistyti savo laiko, noriu jį leisti išmintingai. Prašau, vesk mane ir padėk man. Ar jis padės? Taip. Juk pasakyta, visa širdimi pasitikėk viešpačiu ir nesiremk vien savo įžvalgą, ji nepakankama. Pripažink jį visur, kad ir ką darytum, ir jis ištiesins tavo kelius. Užuot bandęs viską spręsti pats, paklauskite viešpatie, ką tu nori, kad aš daryčiau. Jis suteikia mums užtikrintumą. Šis užtikrintumas padarys mūsų sprendimus produktyvesnius ir džiugesnius, nes darysime tai, ką jis nori, kad darytume. Žmonės dažnai sako, aš myliu Dievą, bet visai neturiu laiko. Kaip dažnai man tenka išgirsti, tikrai neturiu laiko melstis. Taip nebūna. Neturiu laiko skaityti Bibliją, nieko panašaus. Tiesiog arba pasirenkame Dievo dovanotame laike pripažinti jį ir sekti juo, arba pasiimame šį laiką ir naudojame jį savaip. Tačiau jei tikime, kad Dievas yra viską žinantis, žino praeitį, ateitį, jis padės jums priimti naudingiausią, efektyviausią, vaisingiausią sprendimą, nes jis žino, kas geriausia.
Nereikės nerimauti, rūpintis, jaudintis, o tik klausyti jo, skaityti jo žodį, leisti jam prabilti į širdį, kviesti jį į savo gyvenimą, pasitikėti, kad jis pasirūpins. Todėl, kai meldžiamės, mums nereikia nerimauti dėl visų dalykų. Kitaip tariant, jei prašau jį nukreipti mane, tikiu, kad nukreips. Daugelis žmonių sako, taip, aš meldžiausi, o tada prideda tą baisųjį bet. Bet ką? Ar Dievas nusprendė jūs ignoruoti ir jums nekalbėti? Jei jūs esate netikintis, nieko nebus. Jūs negalite ateiti pas Dievą ir remtis jo pažadais, nes atmetėte jo sūnų, tokiu būdu užkirsdami jam kelią veikti. Sakote, kad meldėtės ir Dievas išklausė? Ne. Jūs gal ir meldėtės bet kokiam Dievui? Ar šventojo rašto Jahvei? Jei meldėtės jam, jis sako, kad neišklausys, jei žmogaus širdyje yra nedorybė. Negalite gyventi nuodėmėje ir prašyti, kad Dievas kalbėtų jums, nebent kad nurodytų į jūsų nuodėmes. Kai išsprendžiate nuodėmės problemą, tada pradeda veikti kiti dalykai. Malda viską pakeičia. Štai ką supratau. Mačiau daug žmonių, kurie pasiekia tam tikrą amžių, mano amžiaus ar kiek jaunesni. Štai kas nutikdavo. Iš pradžių jie būdavo aktyvūs, o vėliau jie sakydavo, negaliu daugiau vaikščioti į maldos susirinkimus, negaliu sekmadienį ateiti į vakarinius susirinkimus, žinai, amžius, arba juk negaliu lankyti bažnyčios kiekvieną sekmadienį. Galbūt jūs senstate dėl to, kad ignoruojate Dievą? Kodėl Dievas turėtų palaikyti jūsų energiją, aštrų protą? Kodėl jis turėtų išlaikyti jūs darbingą ir vaisingą, jei ketinate tik sėdėti ir tuščiai leisti savo laiką? Gyvenime yra daug nuostabių dalykų, tačiau Dievas nenumatė, kad mes pasinertume į juos ir džiaugtumės jais laiko praleisto su juo sąskaita. Kitas svarbus dalykas yra tas, kad malda sustiprina mūsų įžvalgumą, kad neužsiimtume tuščia vaisių nenešančia veikla. Įžvalgumas – tai dvasinė intuicija. Kalbu ne apie paprastą, bet apie dvasinę intuiciją. Mes galime pro išorę įžvelgti tai, kas slypi viduje, suprasti, kas iš tiesų vyksta. Ką iš tiesų Dievas man sako? Ką kalba apie šią situaciją? Kas vyksta šio žmogaus gyvenime? Dažnai užmirštame, kaip stipriai Dievas trokšta veikti mūsų širdyse ir mintyse. Turėti dvasinę įžvalgą reiškia suvokti Dievo požiūrį. Svarbu ne tik melstis, bet ir skaityti Dievo žodį, nes būtent Dievo žodis nukreipia mąstymą. Jūs prisipildote jo minčių. Prisipildę jo minčių, pradedate suprasti jo valią ir planą. Malda mūsų gyvenimui suteikia energijos. Malda suteikia energijos. Kuo daugiau energijos turite, tuo daugiau galite nuveikti. Žinote, kaip būna. Atsibundate ryte ir visai neturite jėgų atsikelti. Net nesuprantate, kodėl, gal susirgote, gal kokia kita priežastis. Galbūt manimi nepatikėsite, bet dėl to tik kenkiate savo. Jei nusivaręs nuo kojų parpulsite ant kelių prieš Dievą, bent truputį laiko skirsite jo žodžių ir melsitės, bus baisiai keista, jei jūsų neužplūs energija. Dievas yra energijos šaltinis. Kai į savo gyvenimą pakviečiate Dievą ir sakote viešpatie, man reikia tavo jėgos ir tavo energijos, jis jo suteikia. Keletą kartų yra buvę, kad sekmadienį jaučiausi visiškai išsekęs po įprastinių savaitės darbų. Tačiau buvau išmokęs šią pamoką. Kartais tenka prisiversti atsikelti iš lovos, atsiklaupti ir tarti, padariau, ką galėjau, Dieve. Esu pavargęs, pervargęs. Man reikia tavęs. Reikia jėgų, viešpatie.
Kai skiriate laiko Dievo žodžio skaitimui, maldai, Jis suteikia energijos jūsų fiziniam kūnui, padeda teisingai mąstyti. Toks mūsų Dievas. Jis atsako į mūsų prašymus ir maldas, Jis tai padaro, bet turiu pasikviesti jį į savo gyvenimą. Dievas nėra greitoji pagalba. Jis nuostabi pagalba. Toks Jis yra, toks mūsų Dievas. Jei meldžiamės, Jis apsaugo mus nuo išsiblaškymo ir padeda neužmiršti atsakomybių. Jei dieną pradedame su juo, Jis ją visą nukreipia. Jūs nukreipiate savo mintis į Dievo valios vykdymą. Tėve, parodyk, ką tu nori, kad aš šiandien daryčiau. Aš noriu tai daryti. Jei leidžiate laiką su Dievu, geriau susikoncentruojate į savo darbus. Taip pat malda dažnai primena mums, kad svarbu veikti, jei norim, kad kažkas būtų padaryta. Galbūt ką nors užmiršote ar vis atidėliojate. Ką daro Dievas, kai meldžiamės? Jis ką nors primena jums ir truputį pastumėja, kad padarytumėte tai, ką Jis nori. Nuostabiausia tai, kad jei meldžiatės, esate apsaugotas nuo nusiminimo. Kodėl turėčiau būti nusiminęs sunkume, jei turiu dangišką tėvą, kuris mane besąlygiškai myli, kuris viską gali ir viską žino? Kodėl turėčiau būti nusiminęs? Sakote, kad viskas vyksta ne taip, kaip norėjote? Tuomet palaukite, kol Jis parodys jums savo būdą. Žinote, ką supratau savo gyvenime? Jei esu dėl ko nors neramus ir sutrikęs, nežinau, ką daryti, vadinasi, gyvenu ne pagal Dievo tvarkaraštį, bet pagal savąjį. Kai gyvenu pagal Jo tvarkaraštį, neturiu dėl to nerimauti. Mat, tada nesvarbu, kaip greitai bėga laikas, viskas bus padaryta laiku. Kai Jo laiką pakeičiu savo laiku, ateina nerimas, o tai tik laiko švaistymas. Taip pat malda atidaro duris galimybėms, kurių kitaip nebūtų. Apie tai kalbėjo Paulius laiško Kolosiečiams 4 skyriuje. Jis ragino: būkite atsidėję maldai, budėkite su ją dėkodami. Melskitės ir už mus, kad Dievas mums atvertų žodžio duris skelbti Kristaus slėpinį. Malda atveria duris galimybėms. Grįžtu prie to paties. Jūs pradėjote dieną su juo. Pakvietėte jį į savo gyvenimą. Kai jis ateina į jūsų gyvenimą, ateina jo išmintis, jėga, sumanumas, jo energija ir visa, ko jums reikia. Malda įgalina jūs pamatyti skirtumą tarp to, ką reiškia būti užsiėmusiam ir būti vaisingam. Taigi jūs galite nuspręsti, jau rytoj rytą atsibudę atsiversti Bibliją ir pradėti skaityti. Nežinote, nuo ko pradėti? Nuo ko pradėti? Pradėkite nuo patarlių knygos. Tai labai praktiška knyga, apimanti kiekvieną gyvenimo aspektą. Pradėkite skaityti pasirinktą skyrių ar kokią nors dalį. Melskitės: Viešpatie, kalbėk į mano širdį. Tai man nauja, parodyk, kaip turėčiau tai daryti. Prabilk man, parodyk man kryptį. Galbūt iš pradžių bus truputį keista, bet netrukus dėkosite Dievui, kad Jis padėjo jums suprasti, jog kiekvieną dieną reikia pradėti su juo. Melskitės ne vieną kartą per dieną, bet ir dienos viduryje, taip pat vakare prieš miegą. Ryte dėkokite už Jo malonę, o vakare už Jo ištikimybę. Mes visi einame amžinybės link. Ja arba praleisime danguje su Dievu, jam tarnaudami, kai laiko daugiau nebebus, arba visai amžinybei būsime nuo jo atskirti ir laiko daugiau nebebus. Aš negaliu to net suvokti. Tai pasakė Jėzus.
Jei esate išmintingas, pasinaudosite tomis brangiomis akimirkomis, kurias turite ir paprašysite jo atleisti jūsų nuodėmes. Paprašysite atleidimo, kad nepaisite jo, ignoravote ir bandėte užpildyti savo gyvenimą dalykais, kurie jūsų netenkino. Paprašykite jo atleisti jūsų nuodėmes. Priimkite Jėzų Kristų kaip savo asmeninį gelbėtoją. Jums jo reikia. Ne tik amžinybei, bet čia ir dabar. Priimkite jo mirtį ant kryžiaus, kuri visiškai sumokėjo už jūsų nuodėmes. Jei prašote, kad Jėzus ateitų į jūsų gyvenimą, šventoji dvasia užantspauduoja jūs kaip Dievo vaiką, apsigyvena jumise, ji ves jūs ir nukreips. Jei norite gyvenimą nugyventi geriausiai, kasdien pakvieskite jį, kad kasdien jis jūs vestų. Tėve, esame tokie dėkingi, kad nors ir nesuprantame tokio dalyko kaip laikas, tu jį tobulai supranti. Jei pakviesime tave į savo kasdienį gyvenimą, tu priversi laiką veikti mūsų naudai. Dėkojame tau už tai Jėzaus vardu. Amen. Teologijos mokslų daktaro Čarlzo Stanlio programa Gyvenimo principai parengta tarnystės In Touch Ministries, kuri visame pasaulyje kviečia žmonės artimiau pažinti Jėzų Kristų ir stiprina vietinės bažnyčias. Iš Dievo malonės ši programa tapo įmanoma jūsų maldų ir aukų dėka. Lietuvišką gyvenimo principų įgarsinimą jums dovanoja Alytaus baptistų bendruomenė.